Sveiki, Delfi eterė laida iš esmės. Ir šiandieną kalbėsimės tema, kuria štai jau antrą dieną stebime situaciją. Sekmadienį Kaune gimdymo namuose esančiame gyvybės langelėje palikta beveik 2 metų neturinti mergaitę. Ir tai yra beprecedentis įvykis, ta prasme, kad tokio amžiaus vaikas paliktas gyvybės langelėje. Šalia buvo paliktas raštelis, kuriame šiek tiek aprašyta situacija, dėl ko ši mergaitė buvo palikta. Šiandien laidoje klausimą, kaip išgyvena palikti vaikai. Ir apie tai kalbėsime su Vaiko Teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos direktorė Ilma Skodienė. Sveiki. Sveiki. Bei globėja, daugiavaikė mama Eglė Vaitkevičienė. Sveiki. Sveiki. Ačiū, kad jūs atvykot. Ir pirmiausia, pasišnekėkime, žinoma, apie tą 2 metės paliktos gyvybės langelėje situaciją, kokia ji šiandieną yra, kokia yra ta naujausia informacija, ponios Skodienė, ką jūs galit pasidalinti šiek tiek daugiau, negu kad mes visi žinom. Žinojom, tiksliau sakant. Mergaitė yra saugi, jinai yra būdinčios globėjo šeimoje, kalbėjome su globėja, tai mergaitė jaučiasi saugi, kiek tai manoma, ir valgo, ir miega, ir dalyvauja žaidime, užmesgė ryšį, kol kas ta situacija tokia lyg rami, bet aišku, kalbant apie tas pasekmes, apie tą paliktumo jausmą, neaišku, kaip... Sunku psichologai turbūt... kalba apie tai, kad tai na, vis tiek yra tie procesai, kurie atsilieps ateityje, palikimas kaip faktas toksai, tai yra trauminė patirtis kiekvienam vaikui ir gaila, neturim šiandien psichologo, bet gal Eglė, jūs galėsit papasakoti iš tokios asmeninės patirties globojant vaikus, ką reiškia tam vaikui, kaip tai atsiliepia, ką jam reiškia tas palikimas. Bet dar šiek tiek apie visą apskritai tą situaciją buvo sudėtinga, nes ir vakar komentavo psichologai, kad vaikas jau sąmoningas 2 metukai, kuomet jau supranta patį faktą, galbūt netgi supranta, tai yra stresas ir buvo ir daug ašarų. Ir suprantu, kad čia tas globėjos vaidmuo buvo labai didžiulis šitoj situacijai. Ar su jie ir daugiau žmonių dirbo? Na, tikrai labai sudėtinga situacija ir net sunku apibūdinti, net papasakot, rasti žodžią apie tai, ką reiškia palikti 2 metų vaiką, mergaitę, vaikštančią, kažkaip reaguojančią, užmesgančią ryšį, kalbančią galbūt, ne taip, aš sakyčiau, sakiniais mes galim kiekvienas interpretuoti, aš gal sakyčiau, taip reaguojančią kaip 2 metų vaikui. Nu, tikrai labai sunku rasti žodžią, apibūdinti ir vaiko, turbūt nepalyginami dalykai, bet mes daugelis iš mūsų turbūt atsimenam darželį, kuomet pirmi kartai buvo atvesti. Gal tie prisiminimai nėra tokie gyvi, kaip ten paliko, atsisekna, bet vis tiek tai yra tam tikra mūsų patirtis. Sugrįžo, tai yra sugrįžo, tai būtent tas sugrįžimas, bet vis tiek tai yra palikimas, tam tikras atsiskirimas, tam tikra patirtis, o šiuo atveju tai tikrai labai skaudi patirtis ir tai, ką su globėja teko kalbėti. Aišku, tai yra žmogus paruoštas dirbti toj situacijoj, jis žino, ką, kaip veikia, kaip apkabinti, kaip nuraminti ir turbūt Eglė galėtų paliudyti, kad tikrai yra žmonės paruošiami, bet šiai dienai mergaitė yra saugi, jinai yra aprūpinta, dėmesio šiluma, nuraminimo ir tiek, kiek teko kalbėti su globėja, tikrai ir nusišypso, ir kalba, mergaitė tikrai ir žaidžia, ir veikia, ir aišku, kaip tai atsilieps ateityje, tai kol kas sunku prognozuoti, aišku, turim vilties ir tikimas, kad tai tikrai šeima, mama ar tėvas išgyveno sudėtinga situacija, gali būti, kad spontaniškai priėmė sprendimą ir aš tikiu, kad kaip ir minėjom, nėra tas skaičius didelis, iš 95 vaikų 16 vaikų susigražino, bet kalbant apie tą vyriausią vaiką berniuką, kuris buvo paliktas metų 7 mėnesių, tai sugrįžo tėvai ir aš tikiu ir viliuosi, kad sugrįš ir šitoj situacijoj ir labai noriu pasakyti, kad yra paslaugos, kad yra galimybė gauti paslaugas, svarbiausia priimti ir paslaugas priimti yra ne gėda, o drąsu. Noris vis drąsinti visuomenę, kad jeigu išgyveni sunkumus, išdrįsk, ateik ir tai yra drąsu priimti ir padėti savo. Ir tai yra labai svarbu padėti savo ir tuomet galėsim padėti savo vaikams. Kita vertus, taip, kai buvo palikta ši mergaitė, tai irgi signalizuoja arba leidžia tikėti, kad tėvai, nebuvo taip, kad jiems nerūpi, nes
ir pledukas, ir aprengta, lyg tai, kad, na, ne, ne, bet kaip nepalikta, ir, ir raštelis šalia, ar ne? Lyg tai čia yra tie ženklai, kurie, nu, norisi kažkaip nebejoti, kad, kad, kad nebuvo kažkoks, na, nežinau, spontaniškas ne, sprendimas, visiškai negalvojant apie vaiko ateitį. Tai panašu, kad šitoj situacijoje gal net ir tos vilties šiek tiek daugiau, kad galbūt tie tėvai dar ir atsišauks kažkaip. Tai yra 3 mėnesių laikotarpis, per kurį jie tai gali padaryti, ar ne? Na taip, tai tikrai ta situacija neįlinė, žinot, tokio amžiaus vaiką, tai tikrai vaikas ir užmesgęs ryšį ir turi socialinius ryšius, turbūt galbūt lankė darželį, gal nelankė, gal, nu, žinot, gal socialinė aplinka ir, ir, ir visa kita, tai aš tikiu, kad tai yra tikrai situacija, galbūt desperacinis veiksmas, neturėjimas, kaip spręsti, aš tikiu, kad atsilieps, aš tikiu, kad pavyks rasti, surasti, žmonės, artimus, kad ir visuomenė, aš girdžiu, nu taip mes daug kalbam toj visuomenėj, paskutiniam dienom tos informacijos, eina, kad artimieji atsilieps, galbūt seneliai, galbūt kiti žmonės padrasins. Tėvus, nes tai yra, nu žinot, viena yra gimęs kūdikis, ar būna vieni gimsta ligoniniai, išėjusios mamos palieka, galbūt būna gimdymai namuose ir tada priima sprendimą, bet žinot, tai yra ką tik gimęs kūdikis ir dar gali būti, kad nėra paprasta identifikuoti, bet šiuo atveju tikrai yra 2 metų mergaitė ir gyvenanti, vaikštanti ir, ir, ir buvusi tarp mūsų, tai aš tikiu, kad tikrai pavyks pakeisti sprendimus ir aišku, gali būti, kad sugrįž, galbūt nepavyks įveikti krizinės situacijos ir tuomet tada taip pat identifikuosime, inicijuosime laikiną globą, turbūt nuolatinę, paskui galbūt įvaikinimą, kokia ta situacija bus, bet labai svarbu ir kažkaip noris atliepti ir vaiko galimybę išsaugoti savo kilmę, išsaugoti informaciją apie savo tėvus, nes vaikas jau yra nugyvenęs savo 2 metų laikotarpį, turi ir sveikatos turbūt kortelį, turi ir išrašus sveikatos, galbūt, nežinau, identifikacijos. Kas irgi kokios, labai svarbu. Taip, tai yra labai vardą turi. Tas vardas buvo užrašytas raštelėje. Taip, vardas buvo nurodytas. Ir gimimo data buvo, taip, ne? Ir jos gimtadienis po 2 savaičių yra. Na, ta jau žiniasklaida, aš jau dabar sakau informaciją, kurią aš skaitau žiniasklaidoje, tai čia jau yra tas raštelio turinys, kuris gal, na, nėra kažkoks labai, kurio nebūtų galima šiek tiek viešinti, aš taip suprantu, nes, nes jau yra tam tikros informacijos atsiradžios, kad, kad esmė, kodėl mergaitė buvo palikta, tai kad visgi tėvai nenorėjo, kad jį auktų netinkamoje aplinkoje, kurioje vartojamas alkoholis ir tvyro psichologinis smurtas. Tai čia jau dabar sakau tai, ką skaitau žiniasklaidoje. Tai kiek jūs dar galėtumėt pakomentuoti? Nežinau, negalėčiau paprastai plačiau pakomentuoti, bet turbūt tai yra ta informacija, kurią tėvai nurodo, arba tas iš tėvų, kuris paliko, arba tas žmogus, kuris paliko apie tai, kad mergaitė galbūt auga sudėtingose sąlygose ir galbūt galima pasirūpinti ir suteikti kitas gyvenimo sąlygas ir kitas galimybės. Bet čia turbūt to žmogaus palikusio yra nuomonė, bet sunku, žinot, sunku kažką komentuoti, sunku ir interpretuoti. Man vis noris grįžti link paslaugų ir pakviesti to žmonės sugrįžti ir priimti pagalbą. Tai tuo pačiu gali rodyti tam tikrą desperaciją ir galbūt net ir kažkokią sudėtingą situaciją. Na, tarkim, turėjom ir tragiškai pasibaigusių situacijų, kuomet mamos nebesusitvarkydamos su savo jausmais, emocijomis užgriuvusią atsakomybę už savo vaikus. Na, tikrai tokius labai, labai tragiškus žingsnius žengdavo. Jūs pati apie šią situaciją, kai komentavo socialiniam tinkle, tai rašė, kad priimkime kaip išgelbėtą gyvybę. Visgi turbūt tai yra tam tikras signalas, kad, na, kažkas greičiausiai ir su tais tėvais ar su vienu iš tėvų, kuris, kuris priėmė tokį sprendimą, ne visiškai gerai. Jūs labai gerai įvardinot, kad tikrai paskutiniu metu turėjom ne vieną situaciją, kuomet mamos, dėl ko sakau mamos, nes tai buvo mamų veiksmai atlikti iš desperacijos, iš sveikatos, iš psichinės, emocinės, galbūt nesulaukus pagalbos, galbūt, nežinau, kitų krizinių situacijų priimti sprendimai, nutraukti vaikų gyvybės. Ir šiuo atveju šitas sprendimas buvo 2 metų mergaitė,
atvesti, sakau, atvesti, atnešti į gyvybės langelį ir taip tai yra išsaugota gyvybė, taip tai yra nenutraukta, o išsaugota vaiko gyvybė. Nes kitaip turbūt sunku suprasti, sunku priimti, bet taip šiuo metu mergaitė yra gyva, jai teikiama visa reikalinga pagalba, jinai yra mylima, jinai yra šeimoje, jie rūpinosi žmonės, pasiruošę priimti ir taip, ta mergaitė yra gyva. Jūs pati matėt tą raštelį paliktą? Aš negaliu sakyti, kad raštelį patį mačiau jo vizualą, bet informacija taip. Aš tiesiog norėjau klausyti, ranka rašytas raštelis, va čia yra toks, tai žinot, irgi įdomus momentas. Ir netgi iš to, kaip jis parašytas, gali kažkokią susidaryti nuomonę. Tai policija turi visą informaciją, policija vertina visas aplinkybės, mes kartu bendradarbiaujame su policija, tariamės ir jie irgi atlieka savo veiksmus. Tai aišku, čia nėra baudžiamumo klausimas, bet tikrai pažiūrėti, patikrinti informaciją, pasiaiškinti, lygiai tas pats raštelis yra svarbus vaiko amžius, svarbus susižiūrėti visas aplinkybės, įsivertinti, tai policija tikrai atlieka tą darbą, mes kartu bendradarbiaujame. Tariamas ir ta informacija, tai, ką jūs įvardinat, būtent, tai yra labai, labai svarbi. Kita vertus, kai yra tokie atvejai, kai gyvybės langelėje paliekami vaikai, neieškomi tėvai, čia yra ta išimtinė sąlyga, ar ne, ta prasme, kad tai nėra, nu, kitaip sakant, netaikoma baudžiamoji atsakomybė, kuri laika tos 3 mėnesius ir po to. Jo, tai jūs labai teisingai vardinat, bet aš noriu atkreipti, kad mes kalbam apie ypatingai mažo amžiaus, kalbam apie naujagimus, kalbam apie kūdikius, kad yra nu, toks galimybė palikti saugiai vaiką, bet šiuo atveju tai yra 2-metė mergaitė ir tikrai tie sprendimai tokie lyg atrodo, veda link desperacijos ir policija visuomet atlieka tokį aplinkybių tyrimą, aplinkybių vertimą. Tai nėra ir šiuo atveju tai nėra kalba apie baudžiamąją atsakomybę, apie bausmę ar kažkaip, bet taip tai yra rūpestis žmogumi, rūpestis mama, rūpestis tėvai įsivertinti tas visas aplinkybės. Nes dėl ko aš taip sakau, kad yra svarbu labai pabrėžti, turbūt komunikuojant, kai mes kalbam apie tą gyvybės langelių modelį, kad neįvyktų tos tragedijos ir kaip jūs sakot, kad geriau galbūt išgelbėti gyvybės, kad tiesiog tėvai, kurias dėl įvairiausių priežasčių priima tokį sprendimą, kad nebijotų jo įgyvendinti būtent tokiu modeliu, ne kažkokiu kitokiu, ne prie konteinerio, ne dar kažkur. Kaip jūs pasakėt, prie konteinerio, tai tikrai prieš 3 metus Panevėžyje buvo paliktas kūdikis prie konteinerio ir tikrai kūdikis buvo ir pašalis, nes tai buvo labai vėlus metas, žmogus nešė šiukšlės link konteinerio ir pamatė judantį gyvybę, tai tikrai pavyko gydytojam suteikti visą reikalingą pagalbą, jisai buvo suteiktas ir išgydytas ir nukeliavo į globėjų šeimą, bet labai svarbu pasakyti, kad ir paliekamas prie konteinerio, tai dabar metas šaltas, na, tai gali pašalti, tai kaip svarbu, vat, langelis yra tam saugiam palikimu, tam tai saugiai gyvybės išsaugom ir sveikatai, ir gyvybė. Bet aišku, visą laiką, visų pirma, mes kviečiam į paslaugą, kad tai yra turbūt paskutinis sprendimas, koks gali būti, palikti, bet iki tol visuomet kviečiam ateiti, priimti pagalbą ir tai yra drąsų padėti savo. Eglė, kiek dabar jau jūsų yra vaikų, kiek metų jūs esate globėję ir kiek jūsų tų globotinių, kuriuos aš net nebijoju vaikais vadinate, taip, turbūt. 18 metų mes esame globėjai, paskutinius 7 berods esame kūrę šeimyną, kurie auga šiek tiek daugiau vaikų negu globojančio šeimoje. Ir va, prieš 2 savaites 20 vaikiukas įkrito. Nu, sakau vaikiukas dėl to, kad tai yra naujas vaikas, bet tai yra jau paauglys. Ir kodėl jūs apskritai tokį sprendimą gyvenime priėmėt? Čia yra didžiulė misija iš tiesų. Gali labai daug žmonių išgąsdinti tokie dalykai. Žinot, nuo požiūrio, kad tai yra svetimi vaikai, palikti. Tai reiškia trauminė patirtis. Jau dabar čia vardinu tuos visus, tas visas baimės stereotipinės turbūt, ar ne? Labai sunku atsakyti, kodėl mes darome dalykus, nu,
tokius, kurie mums yra savaime suprantami, tarkim, kodėl mes ten, kodėl žmogus moka už mačiutę parduotuvėje, kai jinai perka pirkinius, ar kodėl ten prieinam prie verkiančio vaiko. Tai yra toksai, nežinau, toks asmeninis supratimas, kaip turi veikti pasaulis, kaip turi veikti gyvenimas. Mums puikiai sekėsi globoti, mes prieš tos 18 metų, kiekvienais metais vis stiprėjame ir su kiekvienu vaiku vis augome, stiprėjame ir patys labai daug gavome iš tų situacijų, iš tų globų ir tai turbūt todėl, kad tai yra mūsų kelias galbūt. Pas jūs visi vaikai, kurie ateina, yra palikti. Kaip jie... Taip. Nu, vis tiek vienai par kitaip taip. Palikti, ar ne? Kaip jie išgyvena šitą visą vat, palikimo traumą? Aš galvoju, kad turbūt nėra ne vieno saugosio žmogaus tarp mūsų, kuris nėra netekties jausmo išgyvenęs. Mm. Tai taip kaip mums skauda netekus artimojo, tai lygiai taip pat skauda vaikui, netekus savo biologinio šeimos, nesvarbu, kaip sudėtingai saugo toje šeimoje, nesvarbu, kaip... Nesvarbu, kad jisai net nematė tos biologinės šeimos ir turi mergytę, kuri buvo palikta ligoninėje ir nekarto nebuvo savo namuose gimtuose. Kūdikystėje, taip, ar ne? Taip, iškart gimusi. Bet tai vis tiek, tai yra supratimas, kad man nebuvo vietos ten, kur aš pagal prigimtį turėčiau būti. Skauda. Aš buvau nesvarbus skauda. Tiesiog, nereikalingas. Galbūt dėl manęs per mažai stengiasi. Galbūt, nežinau, tas nepasisekė, bet... Aš žinau, kad labai sunku aukti su tuo pykčiu ir su tą nuoskaudą ir labai daug laiko ir jėgų skiriame tam, kad vaikai priimtų situaciją tokia, kokia yra. Nu, tiesiog šiaip ir va, kiekviena iš mūsų irgi gyvenime yra taip, kaip yra. Kartais norėtume, kad būtų kitaip, bet mes prisitaikom prie tų situacijų aplinkybių. Ir... O kad skauda, tai be abejo skauda. Ir tai yra visam gyvenimui. O skauda dėl to, kad... Na, sakykime, nes tai yra neteisinga. Pagal visą tą gamtą, pagal gimti, pagal tą tokį, nežinau, visatos dėsnius, mes turime aukti mylinčiai šeimoje, pas tėtį ir mamą, kurie labai mūsų laukia, labai dėl mūsų stengiasi. Ir tai tiesiog toksai, čia yra toks teisingas kelias, bet gyvenime nutinka visai. Ir aš galvoju, kad labai gerai, kad yra budintis globėjai, kad ta mergaitė nepateko į instituciją, kad yra vienas žmogus, prie kurio jinai saugiai prisiriš, kad yra, nežinau, ta sistema, kur mes iš tų didelių vaikų namų, kur vaikai jautėsi dar vienišesni, dideliuose pastatuose, perėm tą šeimos modelį ir kad... Dar, kartais tas skaičius, kiek vaikų auga institucijose, tai yra 1000 kažkiek 200 ar ne kažkiek tai... Tai kartais atrodo, tiek mažai beliko, ar ne, ir galėtume visus išsidalinti. Ir... Bet kiekvienas vaikas, tai yra atskiras gyvenimas, tai yra žiauriai daug. Dar labai, labai daug vaikų laukia šeimos. Mhm. Ir iš tiesų, kiekvienas vaikas yra atskira istorija. Taip. Ir labai skirtingos patirtis, ir jos dažniausiai trauminės. Nu, nėra ten netrauminių patirčių. Tai kas yra svarbiausia, Eglė, iš patirties kalbant? Vat štai ateina pas jūs tokie vaikai, su kokiomis patirtimis ir... Aš įsivaizduoju, kad net ir tas bendravimo modelis, ta prasme, nu, jis yra šiek tiek kitoks, galbūt ir vis tiek atsižvelgiant į kiekvieno to vaiko situaciją. Ką svarbu žinoti, globojant tokį vaiką? Aš manau, kad svarbiausia, kad vaikas pasijustų, kad tai yra ta aplinka ir ta vieta, kur jį priema besąlygiškai. Mhm. Su jo pykčiu, su jo nuoskaudom, su jo istorija labai svarbu, kad gingdėvė nesmirki jo biologinių tėvelių, kuriems nepavyko jo auginti, kad nesmirki to aplinkos. Bet jeigu jis pyksta ant jų, nu, tai turbūt irgi negali to pykčio užgniaužti. Sako mano, žinot, psichologai turbūt irgi čia gaila neturim, bet visiškai šiandieną nepavyko rasti nei vieno psichologo galinčio sudalyvauti dėl darbų. Apimčių, bet tiek, kiek teko apie tas rauminės, nu, jie vis tiek turi kažkokiam etape tai išgyventi. Ypatingai tam, kad priimti. Tai tu vienas turi išpykti, tai jūs gaunat... Aš tiesiog gaunat, leidžiu saugiai išpykti, leidžiu saugiai išpykti. Jeigu vaikas vyresnis, labai padėti suprasti, kodėl taip nutiko, nes aš galiu pasakyti paaugliui, ar tu gali turėti... Iš matematikos gauti vien dešimtukus negaliu. Nu, tai lygiai taip pat... Bet Eglė, žiūrėkite, mes netgi, irgi kažko sakoma, negalėjo. Biologiniai tėvai irgi reikia kartais mokytis, kaip reaguoti į vaiko pykti. Kad, na, nereikia jo pradėti purtyti ar ten dar kažkaip smurtauti prieš jį, ar ne, kas irgi yra labai svarbu. Tai čia turint omeny, kad jūs gaunat su tam tikrų bagažu tuos vaikus, tai vėlgi yra, na,
tam sudėtingos situacijos, tai kokį jūs modelį taikot, gal, nežinau, čia visi mes galime iš jo pasimokyti, nu, vat, pykčio kažkoks Aš į tą pykčio išaišką reaguoju kaip į kažkokio, tai nežinau, išleidimą sunkios emocijos ir džiaugiuosi tam tikrą prasme, nes kuo tu daugiau rodai savo emocijos, kuo tu daugiau išleidi jos, juk sveiksti nuo to, kad tu gali kalbėtis apie viską, kas nutiko, kad tu gali drąsiai pasakyti, kad pikstu ir tai nėra paprasta iš tikrųjų, Jūs nėra savo, lengva, aš tavęs nemyliu, tu ne mano mama, kas labai dažnai būna tokiose situacijos, tas skaudina. Natūraliai turbūt. Aš tokiu atveju galiu pasakyti, aš tada mylėsiu mūsų abu, nes jeigu. Nes ta prasme, tai yra toks labai kintamas dalykas, sunkiausia yra adaptacijos momentas ir, ir tada tie visi tokie sproginėjimai, nes o jie būna, vakar turėjau situaciją, kur vaikinukas per vieną dieną sudaužė ir telefoną, ir kompiuterį, tiesiog nu, sprogo tuo metu emocijos ir Man asmeniškai nėra paprasta visiškai prieiti ir mei apkabinti, sakyti, aš tave suprantu, kad tau dabar pikta, nes aš ir skaičiuoju, kiek man kainuos nauji dalykai ir natūralu, kad tokioje situacijoje, juk ten būna daug emocijų, kad tos emocijos kaip bangos, jeigu vienas labai sproginėja, juk tai viskas nueina ir užkirsti tą bangą, pastatyti tą tokį, nežinau, tą tokią sieną, kad nepraeitų toliau. Tai, bet tai yra turbūt patirtis, tai yra patirtis ir koncentracija į ilgalaikius tikslus, nes labai lengva pykti užgniaužti pykčiu, nes aš galiu garsiau užrėkti ar ne ant Taip. Vaiko, kuris rėkia. Tai tuo minutę viskas nutils, bet ilgalaikėje perspektyvą nesispręs tie dalykai. Kokios pagalbos tokiems vaikams labiausiai reikia, gal jūs vat, jau iš patirties galite sakyti? Aš sakyčiau, kad labiausiai reikia santykio. Tai čia pagrindinis dalykas, kuris padeda pasijusti saugiai, padeda sveikti ir padeda prisirišti. Tai čia pirmiausias dalykas ir labai džiugu girdėti, kad mergaitė mezga santykį, reiškia, eina į kontaktą ir tai yra labai svarbu ir jai, ir tai šeimai, kurie jinai dabar auga. Ir lygiai taip pat psichologų, psichoterapeutai, tai ir mes turim labai tokią... sakyčiau, stiprią pagalbą sistemą. Kiek jinai prieinama visuose, aš gyvenu mažame mieste, tai kiek jinai prieina tose provincijose, gal sudėtingiau, bet kas ieško, Kaip dažnai jiems reikia vat, globuojančiam šeimom šiuo atveju tos pagalbos iš šono? Aš labai dažnai matau, kad pagalbos reikia labiau gal net ne vaikui, bet pačiam globėjui. Todėl, kad kiek stiprus jisai bus, tiek jisai galės, nes jisai būna šalia vaiko 24 valandos per parą bei išeiginių. Tai stiprinti reikia žmonės, kurie yra šalia vaiko ir tada jie galės padėti vaikui. Tai vat apie tą pagalbą, ponios Kodienė, gal čia irgi yra, sakykime, tam tikra bėda, kad gal jos nepakanka. Nu, visada, kai nutinka tokį atvejį, mes keliam tą klausimą, kiek tos pagalbos užtektų arba kiek jos yra. Ar ne? Ir šiuo atveju, jeigu ten tėvai ar vienas iš tėvų nusprendė, štai... tokį žingsnį. Tai gal iš tiesų nesulaukė, mes nežinom iš kokio Lietuvos regiono ar miesto ar iš kažkur, gal iš vis iš kokio mažo miestelio ar kaimelio, kur nuo kaimynų žvilgsnių, pagrumojimų kokių nors iki, sakykime, iki nebuvimo ir socialinio galbūt darbuotojo ir psichologo, kurio galbūt reikėtų. Nu, iš esmės vis tiek yra tos skylės, kada jos vat, po to jos patampa štai tokiais atvejais. Gal ir šitas yra, nu, tiesiog nežinojo, kur kreiptis. Gali būt tikrai įvairių situacijų ir netmestina ir šita situacija, bet aišku, kalbant žiūrint paskutinių įvykių situaciją, kuomet tikrai labai liūdnai baigėsi tos situacijos, tai nebuvo, kaip aš sakau, sistemai žinomos ar matomos mamos, tai turbūt čia daugiau artimųjų ir ne visuomet gali pamatyti socialinis darbuotojas, ne visuomet gali pamatyti vaiko teisų specialistas, argi netgi tas pats gydytas, tai čia labai svarbus dėmesys yra artimų žmonių, kaimynų, nežinau, gydytojų, jeigu jie lankos, jeigu mes kalbam apie mažą amžiaus, kaip jaučiasi gimdyvė, kaip po gimdymo jaučiasi mama, nes dabar kalbam apie 2 metus, tai tikrai dar yra pakankamai mažas laikas, dar daug skiepumo atliekama, tai tas gydytojo, tos socialinės aplinkos kontaktas, jis yra labai svarbus ir aišku, pirma, pakviesti mamą, paklausti, kaip jinai jaučiasi, kokia jos diena,
nežinau, užduoti klausimus elementarius, kad padėti jai pačiai suprasti, kokie jausmai stiprus, nežinau, ar turi į ką atsiremti sunkiais momentais, ar yra ta aplinka, aišku, ir artimiesiams stebėti ir nuotaiką, ir pasirūpinimą, ir jos gebėjimą pasirūpinti savim, tai turim būti tokie, žinot, dėmesingi, kaip ir kolegiaušas sako, visą laiką sako, mums reikia viso kaimo užauginti vaiką, bet jinai labai labai gražiai papildė, kad reikia sąmoningo kaimo, pasiruošusio kaimo, matančio kaimo, kuris, žinot, tu gali būti visas didelis kaimas, bet jeigu žmonės nepasiruošia padėti. Bet vaikas verkia, tu pagarsini radiją, tai čia... Jo, nebus dėmesingi, nes, nu, tikrai, aš nenorėčiau, taip žinot, apeliuoti į karantiną ar į karą, bet tikrai tai, ką matome, kad išgyvenama tokį nepaprastą emocijų susikaupusi tą gyvenimą ir jos vienaip arba kitaip gali nueiti destruktyviais veiksmais. Bet, ponia Skodienė, šiuo atveju tai yra beprecedentis atvejis. Vyriausias paliktas vaikas, ar ne, gyvybės langelėje. Tai, kitaip sakant, ką jūs ir kalbat, jau yra susikūrusi kažkokia aplinka to vaiko. Visiškai. Gydytojai, gal ir visiškai. Darželis, kaimynai. Nu, visiškai. Ir net ir vaikas su vardu, kuris užrašytas tame raštelė, ir lyg tas raštelis irgi signalizuoja, kad buvo bandomas gelbėti vaikas, ar ne? Nu, tas raštelis lyg tai irgi apie tai, kad norima išgelbėti jį iš blogos aplinkos, kurioje auga. Pagal tai, ką jūs turit, jūs galit identifikuoti tą vaiką, taip pat ir tą šeimą. Jeigu tai yra, na, dar toks atvejis, kurio nebuvo, ar čia šiuo atveju irgi netaikomas tas modelis, kad jeigu jau paliko, tai laukiama 3 mėnesius, kol tėvai atsišauks ar kažkaip galbūt apsigalvos? Jūs labai teisingai vardinu, tik tiek, kad aš norėčiau pasakyti, kad tai policija atlieka, kaip ir sakiau, mes tikrai bendradarbiaujame, tikrai visą tą informaciją, kuriam galim teikti ir policija, aišku, jie turi prieimą prie kitų sistemų, jie kitą metu mes savo tokią bendrinę, bet mes kaip vaiko teisų gynėjai netliekam tokios paieškos, netliekam aplinkybių vertinimo, tai mes taip traktuojame kaip palikta, bet šioje situacijoje tikrai glaudžiai bendradarbiaujame su policija, keičiamės informaciją ir tai, ką jūs įvardinot, kad tai, nu, žinot, taip net sunku įvardinti tą gyvybės langelį, kurį įsivaizduojama apie paliekamus kūdikius, dienos, taip. Savaitės. Čia visai kitokia situacija, ar absoliučiai. Tai yra 2 metų ir ta visa situacija tai tikrai signalizuoja apie rimtą pagalbą šeimai, mamai, kuri paliko ar tėčiui. Tai signalizuoja tikrai apie rimtą pagalbą ir tikrai gali būti noras vaikui sukurti kitą gyvenimą, bet galbūt yra ir aplinkoj, kas gali pasirūpinti, galbūt yra artimųjų, emociniais ryšiais, aš kaip ir sakau, vaikas turi teisę turėti į tėvus, turi teisę turėti ir žinoti savo kilmę, savo vardą, pavardą, turėti savo sveikatos istoriją ir tas tikrai, ir aišku, visų pirma, pagalba tėvams, mes dar taip vis diskutuojam visuomenį ir apie paskutinių metų tikrai po tų skaudžių atvejų, kad tai kamgi priklauso tas vaikas, kienogi tas vaikas yra valstybės, šeimos ar mamos ar tėvo, kieno tas vaikas. Tai man kažkaip vis noris uždėti akcentus, kad vaikas su pirma yra žmogus su savo teisėm ir aišku atsakomybėm, tas tikrai yra labai svarbu, jeigu norint išauginti atsakingą naują kartą, jauną kartą, tai būtina kalbėti apie atsakomybės ir čia yra mūsų suaugusių žmonių įdėgymas ir atsakomybė, padėti vaikam priimti tas atsakomybės, o antra, vaikui reikia būtinai mylinčio šeimos, besirūpinančių tėvų, o valstybė ateina tik tuo metu, kuomet reikia vaikų užtikrinti saugią aplinką ir kuomet reikia tikrai šeimai ir vaikui paslaugų. Jeigu pradedant atsiskiriant nuo to apie mylinčią šeimą, besirūpinančius tėvus ir kad išgyvena šeima krizė, tai valstybė gali, turi ir privalo ateiti su visu. Visusom reikalingom paslaugom, kad pavyktų šeimai įveikti krizę. Gerai, bet aš dar kartą patikslinu. Pagal tai, ką jūs sakote, kad jūs bendradarbiaujate su policija šioje situacijoje, ar kiekvienu atveju yra bendradarbiavimo su policija, kuomet yra paliekamas vaikas gyvybės langelėje? Policija, turbūt aš negalėčiau pasakyti, čia jų yra bendra tvarka, bet tuomet, kuomet yra paliekamas kūdikis, tai mes tikrai laukiame 3 mėnesių, vaikas kaip ir šiuo atveju papuolo pas globėjus ir,
Ir ar dažniausiai policija, jis būna be duomenų tas vaikas, ar ne? Taip, paprastai būna be duomenų, kartais būna paliekamas raštelis, kartais yra buvę atveju, kuomet paliktas sveikata prašyta, palikti vaistai, ar dar paprastai tai būna, nu žinot, suviniotas, kartais būna vaikai gimė gimdymo namuose ir tas yra identifikuojama, kartais sako, gimimas buvo ne gimdymo namuose, galbūt kitoje vietoje, galbūt namuose, tai tos situacijos yra skirtingos, aš negalėčiau jum pasakyti apie policijos atliekamus veiksmus, ar kiekvienu atveju, bet taip, tai ką patikino, kad yra aplinkybių vertinimas, žinot, iš tų 95 paliktų vaikų negaliu jums taip nuosekliai atsakyti, bet taip yra aplinkybių vertinimas, aiškinamos aplinkybės, dėliojama kokia ta situacija, kaip jinai ir šiuo atveju taip tai yra skiriamas didesnis dėmesys, todėl, kad tai yra precedento neturintis ir ta informacija, nu, va, tai, ką mes aptarėme, tikrai kelia rūpesčių. Tai, vat, ką aš ir noriu irgi, vat, vis, iš jūsų pešu vis po vieną sakinį iš tiesų, kad kadangi tai yra išskirtinė situacija, vaikas 2 metų, ko nėra buvę, tikėtina, kad policija gali identifikuoti šeimą, ir galbūt tai ir nutiks. Ar kažkaip bus bandoma ieškoti su jais kontakto? Ar čia vaiko teisės kažkaip, na, kažkokių veiksmų gali ir ar turi imtis? Na, tarkim, pagal tai, kad mergaitė, kaip jūs ir minėjot, buvo kažkokioj bendruomeniai, tai palengvina paieškų visą, turbūt, šiek tiek tą reikalą, ar ne? Nu, tai yra galbūt lengviau identifikuoti, kas yra jos tėvai, kas yra jos artimieji. Ir gal čia kaip tik kažkaip, na, nežinau, kitokį modelį reiktų taikyti, negu visų kitų vaikų, kurie yra dar kūdikiais paliekami atveju. Taip, nes gyvybės langelis ir buvo skirtas kūdikiams. Taip. Tai nėra 2, 3, 5 metų, nu, žinot, palikti vaikus, tai aš tikrai tikiu, kad taip nebus, nu, 6-mečio, nu, suprantat, tie tėvai, kurie... Kita vertus, negali čia dabar sakyti, kad to negalima daryti, taip. Tai tikrai geriau gyvybės į langelį, taip. Negu kad kažkur kitur, taip. Tai čia irgi, ne, taip, taip sakant, tai, žinot, tokia labai, nepadarykim žalos. Taip, labai tokia yra slidi riba, aš visą laiką sakau, paslaugos, noriu liudyti apie paslaugas ir pagalbą sau. Tai tikrai, tai yra vaiko gyvybės išsaugojimas. Tai nėra sprendimas palikti, tai nėra sprendimas nutraukti. Tikrai buvo skaudžių atveju šiais metais. Tikrai labai, labai skaudžių. Bet apie pagalbą, apie įvertint visas aplinkybės, kad tai yra 2 metų vaikas, tai nėra kūdikis, nes kaip ir kalbėjom, gyvybės langelis tai yra kūdikiams skirtas ypatingai taip, mažo amžiaus. Jo, bet tai nėra vyresniem vaikam. Tai dabar šitoje situacijoje gali būti, kad, na, teisėsauga identifikuos, kas yra tėvai. Aš nenorėčiau, aš negalėčiau, žinot, ir atsakyti už juos, ar jie gali. Bet aš ar jiems, jiems reikia tai daryti šitoje situacijoje? Va čia ir kadangi tai yra išskirtinė tokia, vat, kitokia ta situacija negu visada. Tai, kaip kalbame ir bendradarbiavome su jais, taip mes manome, kad šiuo atveju reikia. Aš galėčiau tai pasakyti jums. Taip, žinot, aš negaliu atsakyti už juos, aš nenoriu skubėti, ar tai pavyks, kokia ta situacija. Bet jeigu pavyktų, mes manome, kad tai yra tikrai precedento neturinti, tai yra 2 metai, turiu socialinius ryšius, galbūt galima kalbėti apie pagalbą, galbūt galima pagėti apie pagalbą. Ir bet kuriuo atveju tėvai vis tiek turi sprendimą atsisakyti ir mergaitė, bet kuriuo atveju bus inicijuojama globa ir visa reikalinga teikiama pagalba. Bet šis atvejis yra beprecedentis ir policija tikrai bendradarbiaujant kalbomės, jie vertina visas aplinkybės ir tuomet, kuomet reikės, įsitrauksim ir mes vaiko teisių gynėjai. Su pagalba, su pokalbiu, su pasiūlymu, viso to, kokio reikia. Bet taip skubėti į priekį neskubėčiau, nu, žinot, vertinti ir išgąsdinti ir taip toliau. Bet taip man atrodo, kad tai yra labai labai išskirtinė situacija ir čia yra apie pagalbą, apie pagalbos šauksmą. Ir... Dar vienas dalykas, kas yra irgi, man vat, jums be kalbant kyla kokia mintis, kaip tą riziką įvertinti šioje situacijoje, nu tarkim. Atsiranda tėvai, kadangi tai be precedente, ar ne, situacija, jie surandami tėvai. Galbūt vyksta kažkoks pokalbis, ar ne, gal jie apsigalvoja. Kaip ir įvertinti riziką mergaitėjai šiuo atveju? Jeigu tėvai pasirinko sprendimą
tiesiog, kad niekas nežinotų, nematytų, ne kaip nors kokiu nors ten teisinių kelių atsisakymo teisių į vaiką, bet štai atnešė ir paliko tą vaiką gyvybės langelį. Valstybė suteikė tokią galimybę, tokį modelį. Vadinasi, tai buvo kažkoks noras, aš čia dabar taip mastau, galvoju, kaip tai galėtų būti noras, kad niekas nežinotų. Arba kad kuo mažiau žinotų, nes gal koks nors labai sunkus sprendimas. Ir jūs išsiaiškinate, ir galbūt jie tie tėvai apsigalvoja, bet kaip su ta rizika dėl mergaitės ateities, jeigu buvo pasakyta, kad jinai negali aukšti šitoje aplinkoj, nes jinai yra ten kažkokia tai smurtinė ir taip toliau, tame raštelėje. Tai labai svarbu pasakyti, kad jeigu atsirastų tėvai, jeigu jie ir patys ateitų, kaip ir 16 vaikų, kurie buvo sugrįžinti, tai mes visais atvejais vertinam situaciją. Vaiko vertinimo situacija, tai yra rizikos visos vertinamos. Vietoje, šeimoje, taip, ar ne? Visiškai kalbame su tėvais. Tai šiuo atveju turbūt su kūdikiais, ar kurie siekia sugrįžinti su vaikais, nepakalbėsi, bet kalbame su tėvais, vertinam situaciją, socialinę aplinką, jeigu yra galimybė, kalbame su gydytojais, renkamės informaciją, jeigu yra šeimoje daugiau vaikų vertinam kitų vaikų situaciją, vertinam visas aplinkybės ir yra tokių situacijų, kuomet tėvai nėra pajėgus dabar priimti, tiem teikiama visa intensyvi reikalinga pagalba, tuo tarpu ir vaiko teisių. Bet jie turi priimti tą pagalbą. Komanda, būtent, taip. Jie turi priimti pagalbą ir stengiamasi padėti, bet yra tokių situacijų, kuomet ateina jauna mama, su savo tėvais, kad jie padės, jie įveiks, tai yra saugi aplinka, mamai jau tikėma pagalba ir tikrai vaikelis galėtų grįžti pas ją. Ir aišku, čia yra teismo sprendimas, pirma nustatyti tėvystę, tai yra teismo sprendimas ir tada vaikutis, kūdikis, naujagimis grįžta, sugrįžta pas savo tėvus. Tai tos situacijos yra tikrai įvairios, bet mes vertinam visas aplinkybės, mes vertinam socialinę aplinką, tėvus, kalbamis, vertinam yra ir tikrai yra pajėgus ir jie galėtų tęsti ir šalia to yra teikiama visa reikalinga pagalba. Aišku, tai nėra tik rytoj grąžinamas, visų pirma, turi būti nustatyta tėvystė, kad tai yra tėvai ir šalia to, kol yra nustatoma, aišku, teikiama visa reikalinga pagalba, tėvai stiprinami ir padedama įveikti tą krizinę situaciją, nes vaikų palikimo yra tikrai nelauktas vaikas, yra tokių atvejų, kuomet, nu, vat, augo 2-3 vaikai ir čia, vat, ketvirtas, mes neplanavomės, nepasiruošėmės, neturim galimybę, yra tokių situacijų, buvo yra, kur jaunos mamos tiesiog neplanuotas, lėpiau, išsigandau ir tos situacijos tikrai yra įvairios ir nėra vienareikšmės, bet 16 tėvų priėmė kitus sprendimus ir jie susigražino savo vaikus. O tie vaikeliai, kol vyksta šitas vertinimas situacijos, kur būna? Pas globėjus? Taip. Jie yra... juk ne iš karto irgi į tas šeimas atgal keliauja. Mes dar net nežinom, ar jie tėvai. Taip. Aišku, jie sako, jie teikia įrodymus, atliekami, kitaip sakant, DNR, visi reikalingi tyrimai. Bet aišku, priklausomai nuo situacijų, nuo identifikavimo, įvardyjimo, stengiamės palaikyti. Ir išsidėti, bet taip vaikai yra saugioje aplinkoje, su paruoštais žmonėmis, taip ir Keglė minėjo, tikrai budėtojai, budintis globotojai tikrai yra papildomai paruošiami, skiriamas dėmesys, nes tai yra žmonės, kurie priima čia ir dabar. Ir aišku, esant sprendžianti situaciją, turi paleisti vaikelį ir perduoti, ar grįžta į šeimą, ar eina į laikiną nuolatinę globą. Tai yra šeimos saugi aplinka. Trumpa pertraukėlė, taip pat grįšime, pratęsime pokalbį. Taip, grįžtame į laidą ir dar keletas minučių. Eglė, vat ką Ilma kalba apie paruoštus žmonės, ar ne, tai aš suprantu, kad ir jūsgi ne šiaip savo, taip sakant, bet kaip tos vaikus galit pasimti ir bet kaip su jais, nu, tarsi, tas visas modelis, kaip su tais vaikais elgtis, ką jiems sakyti, kaip juos nuraminti. Yra taip, gimk mokymai, kurių metu žmonės gauna žinių apie vaiką patyrusį traumą, apie vaiko auginimą, nes mes turim labai gražų globos centrų pavadinimą, vaikai yra vaikai ir tikrai visi vaikai vienodi, bet kai vaikui skauda, vis tiek dėmesys jam turi būti kitoks. Mhm. Ir tų mokymų metu
globėjai, šeimos paruošiamas tapti globėjais ir būna vertinamos, ar jie gali globoti vaikus ar ne. Vertinimas jų kompetencijos, vertinimas jų psichologiniai visokie dalykai, namai, aplinka ir kiti dalykai. O jūsų vyriausi vaikai, kiek jau jiems? Jau 30 metų. Mergai. 30. Ir čia kokio amžiaus pas jūs patekė? Jeigu 18 metų, tai čia minus reiktų 18? Ne, dauguma mūsų vaikų atėjo paaugliukai. Mhm. Mes ir toliau kažkaip, tai tik vieną mergaitę turėjom 2 metukų, susiradom, ir, o visi kiti vyresnio amžiaus. Ir dabar sąmoningai renkamės priimti šeimą vyresnio amžiaus vaikus. Mhm. O tie, kurie jau 30 mečiai, tai jie jau savus gyvenimus gyvena? Taip. Visi jau dabar, suprantu, taip, mes labai džiaugiamės, kad nepametėm nei vieno vaiko ir visiems tiems, kurie jau užaugo mūsų šeimoje, jie visi, mūsų namai yra jų namai, jie grįžta ir atostogauja ir tiesiog jie grįžta kaip namo ir mes esam tėvai. 1700 vaikų globos įstaigose, jūs pati minėjot, kad, taip sakant, nu labai baisiai skamba, išsidalintume. 1200 dabar. 1200, jo, bet, nu, ta prasme, tokia ta realybė dėja jinai yra, bet iš tiesų, ką jūs tiesiog iš patirties galėtumėt pasakyti tiem, kurie galbūt svarsto, bet neapsisprendžia, bijo, pilni baimė ir taip toliau. Kadangi dauguma tų vaikų, kurie yra dar auga institucijas, yra paaugliai, tai aš norėčiau tą sulaužyti mitą, kad paaugliai yra netinkami šeimai, kažkaip tai netinkami globai ir yra per dideli. Kažkokias, čia iš filmo girdėjau frazę, kad aš per senas šeimai 10-mečio vaiko, nes kiek 4% biuros pagal statistiką tik tai sutiktų priimti šeimą vyresnį negu 10 metų paauglį. 10 metų vaikas tai yra dar toks vaikas, kuris sodinė ant kelių. Jisai dar tikrai nėra tas toksai siaubas nupieštas visuomenėje, rūkantis paauglys ir besikeikiantis ir bepykstantis. Bet aš tiesiog iš patirties galiu pasakyti, kad vaikas elgiasi taip, kaip jisai jaučiasi. Tai jeigu kelia baimę, kad aš negalėsiu pakeisti jo elgesį, tai kaip jisai jaučiasi, tai aš manau, pakeisti galim kiekvienas. Ir jeigu mes sugebam užmegsti santykius su naujų draugų, su naujų bendradarbių, su žmogumi sutiktų tiesiog kažkokioje situacijoje, kursuose, mokymuose, kelionėje ir tapti draugais, tai kodėl mes tada nurašom tą paauglį, kad su juo nesugebėsim sukurti santykį, nes jeigu nežiūrėtume vaiko auginimą kaip į kažkokią sau susikurtas taisyklės, kurių būtinai turim priversti laikytis, o tiesiog žiūrėsime tai, kad aš pakviečiu vaiką į namus, kur jisai jausi saugiai, kur jisai bus jo rūpinsis, kur jisai bus mylimas, tai čia yra tokia sėkmingos globos pradžia. Ačiū Jums, Eglė. Ilma, būdintis globėjas šiuo atveju, va, tai yra tas asmuo, kuris suprantu, kad ir šioje situacijoje yra pagrindinis toksai, na kaip čia pasakyti, priešakinėse linijose pagrindinį vaidmenį vaidinantis asmuo, bet jis yra laikinas lygiai taip pat. Tai yra kokiam laikotarpiui tas būdintis globėjas. Tai dabar, jeigu taip jeigu būtų gyvybės langelė, ne, taip, nu, taip standartiškai tai čia randame naujagimį, tai būtų, kadangi yra 3 mėnesiai, pakeisti nuomonę, tai būtų tol, kol vaikas pereina į įvaikintojų šeimą, pasivaikintojus. Tai būtų tas laikotarpis, tas tarpinis trijų mėnesių, ar ne? Jo, po 3 mėnesių prasidėtų įvaikinimo procesas ir teismas priima sprendimą ir tad tuomet vaikelis keliauja į įvaikintojų šeimą. Tai vat būtų tas laikotarpis, tai kol kas kalbam apie 3 ir gal truputį daugiau, kol teisminis procesas baigsis. Jeigu tai yra greičiau atsiranda, šeima sprendžiami vėl kitaip situaciją. Bet dėl ko aš klausiu, nes kai kalbam apie vaikus, tai yra tas saugus prieraišumas labai svarbus, ar ne? Visoje gyvenimo kelionėje, kuris išsivysto gyvenimo pradžioje. Ir kuomet va taip keičiasi tie suaugusieji, vaiką paliko tėvai. Nu, gal kaudikystai dar visai, kai jie naujagimiai, galbūt ten dar niekas neįvyksta tie esminiai procesai, bet 2 metukų, tai jau yra jau tas amžius, kuomet kaip tik ir formuojasi tas saugaus prieraišumo pagrindai. Tai paliko mama, dabar bus kaž būdinti globėja, ačiū jai, kad ji yra, bet ji irgi laikina.
ir paskui vėl paliks. Ir lik, ar nebus, vat, kadangi turim tokią unikalią situaciją, ar nebus na, vėl kažkokia trauminė patirtis vaikui, kai jie reikės, kad, nu, pavyzdžiui, jeigu neatsiras tie tėvai ir jos nepasims atgal tos mergaitės, kai jie reikės išsiskirti su laikinąja globėja, prie kurios irgi bus prisirišusi. Taip, bet yra, kaip ir mes kalbėjom su Eglė, tai yra sukurta tam tikra sistema, kad vaikas papultų į saugią aplinką, kad priimtų žmonės tie, kurie geba užmėgsti ryšį, tie, kurie geba būti su vaiku, tie, kurie geba išbūti su vaiku. Ir tas yra ypatingai svarbu ir aišku, yra paruošiamos šeimos, ar tai vaikinto, tai yra tam tikri, vat, kaip minėjo kursai, kad tie globėjai, tiek įtėviai pereina gimk mokymus, kuriuose kalbam apie traumas, apie priraišumą, apie pagalbą vaikui. Įveikti šitas visas patirtis ir ką reiškia vaikų netekti ir timui, kaip sako, paim gėlę, nukirp jo šaknis ir tu pabandyk ją užauginti iš naujo jo šaknis ir leisti. Tai yra be galo nepaprastas, bet tikrai labai prasmingas, nežinau, turbūt pašaukimas, Eglė, turėčiau galėti. Ir šiaip galėti. Aš galvoju apie priraišumą, jeigu kalbant, tai vaikas, kuris turėjo galimybę prisirišti, nors vieną kartą, tai yra netgi jeigu žmogus pasikeičia, bet buvęs tas nu, vienas žmogus, kas yra kitaip negu buvo institucija, besikeičiantis veidai, jisai mokės prisirišti ir antrą kartą. Jisai turi turėti galimybę išmokti prisirišti, kad galėtų ateityje mėgsti kitus santykius. Tai būtent didesnė problema turbūt tada, kai vaikas neturėjo tos galimybės turėti vieną saugusį saugų. Taip. Kas naktį keičiasi saugiai žmonės, dabar vis tiek yra dėmesys, atliepiami jo poreikį, emocinį poreikį. Tie žmonės tikrai ypatingai yra paruošiami ir jiem teikiama visa reikalinga pagalba, jie konsultuojami ir panašiai. Ir kaip sako Eglė, ta patirtis, tas užsimezgęs ryšys ir pasitikėjimas to žmogum, jisai mezgasi toliau. Padės jam ateity užmėgsti ryšį išbūti ir aišku, tos šeimos, kurios ateina į kurią nukeliausiai lygiai taip pat yra paruošta. Labai trumpai dar pabaigai, tie, kurie nusprendžia tėvai susigražinti 16 tėvų iš 95 paliktų vaikų nuo 2009 metų, tai visgi, kodėl jie persigalvoja? Ar su jais yra dirbama? Aš kaip ir minėjau, kokios tos priežastys? Kai kurios situacijos, žinot, yra desperacinės, kai kurios yra krizinės situacijos, kai kuriuose situacijose galvojau, bet sakau, kaip šeima, du vaikai, trečio neplanavom, galbūt nemylėsim, tai tos situacijos yra įvairios, bet nemažai situacijų buvo, kuomet įsijungia artimieji su klausimai, su palaikymu, tuomet yra drąsiau. Aplinka, ar ne? Aplinka, kad ta socialinė aplinka tikrai turi didžiulę įtaką ir žmonės pradeda kalbėti, nes palikti vaiką, kaip aš sakau, yra mums didelis smūgis žinoti, bet tai yra net sunku suprasti žmogų, kuris priėmė tą sprendimą, nes viena, kaip ir mes kalbėjom apie vaiką paliktą prie konteinerio, nu, kuomet tiesiog, nu, vat, o kita, kai tu pasirūpini, atneši, įdedi raštelį, palieki saugiai, įdedi pledą, ta prasme, kad tu pasirūpini, tai irgi tam tikri sunkus jausmai, bet taip, tai tikrai atitakoja socialinė aplinka, kuri ateina su tam tikra parama, su tam tikra pagalba ir aišku, įsijungia valstybės parama ir tuomet žmonės kreipiasi dėl galimybės susigražinti ir patiems auginti savo vaiką. Ačiū Jums, kad buvot laidoje. Tai buvo globėja daugiavaikė mama Eglė Vaitkevičinė ir vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos direktorė Ilma Skodienė. Tai tikėsimės gerų žinių ir šios mergaitės istorijoje. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Viso geriausio.